Mėly Raseinių krašto žmonės, nuoširdžiai sveikinu Jūs su viešpaties gimimo iškilmėm. Kasmet šios iškilmės atneša žinę, jog Dievas tapo mūsų broliu, tapo vienu iš mūsų. Dievas tapo žmogumi, kad mums atskleistų, koks yra artimas. Tegul šios viešpaties gimimo iškilmės atneša taiką, ramybę, paguodą Jūsų namams, kad Jūs švesdami šią šventę su artimaisiai, su tai žmonėm, kurie jums brangus ir svarbus, prisimintumėt, kad Dievas yra arti žmogaus ir jūs tą artumą išgyventumėt, pasakydami gražius linkėjimus, gražius žodžius kitiems. Bet taip svarbu galbūt ir prabilti į tuos žmonės, kurie yra mums svetimi, kurių nemėgstam, su kuriais gal esam susipykę. Svarbu, kad šiomis šventinėmis dienomis mes ir pasimelstume už juos ir palinkėtume mūsų santykiam šviesos, taikos, ramybės, kad pasaulyje, mūsų namuose, mūsų krašte būtų daugiau taikos. Sveiki sulaukę šventųjų kalėdų!